Esu kinesterapeutas Marius ir šiame videoje aš su jumis pasidalinsiu savo žiniomis apie tai, ko reikia vengti, jei jums skauda nugarą ir ypač mano paminėtų veiksmų ir pratimų turi vengti tie, kurie turi juosmens išvaržą. Bet prieš video labai noriu paminėti, kad esu sukūręs video kinesterapijos mokymus, kurie ir vadinasi nugaros skausmo gydymas. Juos sudaro dvi dalys. Pirmoje dalyje jūs gausite video paskaitas, kurių pagalba labai gerai suprasite, kaip atsiranda tas nugaros skausmas, kaip susidaro juosmens išvarža ir ką galite daryti jau dabar, kad sumažintumėte ilgo sėdėjimo padarinius namuose ir darbe. Antroje dalyje atliksite 10 video kinesterapijos treniruočių, kurių metu stiprinsite giliuosius pilvo ir nugaros raumenis. Šie raumenys tiesiogiai tvirtinasi prie stuburo ir jį stabilizuoja. Kiekviena treniruotė stiprėja progresiškai. Užsisakyti galite jau dabar, paspaudę nuorodą, kurią rasite video aprašyme apačioje. Pirmas dalykas, kurio jums reikia vengti, tai ilgas sėdėjimas susilenkus. Kai jūs sėdite susilenkęs, susikūprinęs, juosmens lordozė suapvalėja ir tarpslankstelinis diskas yra stumiamas link stuburo kanalo ir ilgainiui gali susiformuoti juosmens išvarža. Sėdėjimas susilenkus ilgainiui keičia pačius stuburo linkius. Juosmens lordozė plokštėja, tempiami išilginiai stuburo raiščiai ir tai jau gali sukelti nugaros skausmą. Kaip velnės kryžiaus turite vengti lenkimos į priekį. Kai lenkitės į priekį, pavyzdžiui, pasiimti nukritusio pieštuko, darote didžiulę meškos paslaugą savo stuburui. Tokiu atveju nugara suapvalėja ir tarpslankstelinio disko drebutinė masė stumiama link stuburo kanalo, link nervinių šaknelių. O jei jau turite juosmens protruziją, tai nuo tokio lankstymosi tik laiko klausimas, kada iššaus tikroji išvarža ir pradės dirginti sėdimąjį nervą. Netaisyklingas daiktų kėlimas taip pat yra dažna problema. Atsiminkite visiems laikams, kad jei jums skauda nugarą, arba tuo labiau, jeigu turite juosmens išvaržą, jūs turite stengtis nukrauti nugarą. Visada laikykite keliamą svorį kuo arčiau savęs. Ir visada, kartoju, visada lenkite kojas ir atsitūpkite, o ne lenkite nugarą. Keletą žodžių dėl ilgo gulėjimo. Žmogus yra nesukurtas sėdėjimui, jis nesukurtas gulėjimui. Žmogus sukurtas judėjimui. Kai gulite, raumenys atsipalaiduoja. Tai gerai, jei jūs pagulite 5 minutės, bet jei jūs gulite valandas, tada raumenys silpnėja. Ir dar dažna problema, kai žmogus guli pakėlęs galvą ant 2-3 pagalvių ir nugara būna žiauriai sulenkta. Nugara, atsiminkit, visą laiką turi būti tiesi. Be abejo, turite vengti veiklų ir pratimų, kurie sukelia arba didina skausmą. Tai nediskutuotina. Jei kažkokia veikla sukelia arba didina juosmens skausmą, turite jos vengti ir ieškoti padėties ar veiklos, kad skausmo nebūtų arba jis būtų kuo mažesnis. Dabar šiek tiek noriu pakalbėti apie pratimus. Kaip velnės kryžiaus, mano nuomonė, turite vengti susilenkimų. Tai pilvo preso stiprinimo pratimas ir jis labai paveikia mūsų juosmenį, jį apkrauna. Šį pratimą reikia mokėti daryti taisyklingai ir tą jūs galite išmokti mano kurtoje video kinesterapijos programoje. Taip pat juodu ryškiu flomasteriu išbraukčiau mirties trauką. Jis ne veltui taip pavadintas – mirties trauka. Nes jei jūs turite juosmens protruziją arba išvaržą ir darote šį pratimą, labai apkraunate juosmenį. Taip pat jei mėgstate tiesiomis kojomis lenktis į priekį ir siekti savo kojos pirštų, tai sustokite ir liaukitės daryti šį pratimą. Kaip minėjau aukščiau, bet kokią kainą turite vengti suapvalėjusios nugaros, o šio pratimo metu nugara būtent ir yra suapvalinama, sulenkiama. Dėl bėgimo.
Bėgimas negerina išvaržos gijimo, nepadeda ją gydyti. Bet jei labai mėgstate bėgioti, rekomenduoju bėgti tik tais ant minkštų paviršių, tai ant žolytės arba miško dangos. Jokiais būdais nebėgiokite ant asfalto. To nerekomenduoju ir nugaros skausmo neturinčiam žmogui, nes jo metu stuburas yra traumuojamas. Taip pat su važiavimu dviračiu. Tai labai geras užsiėmimas, bet stenkitės visą laiką išlaikyti nugarą tiesę. Nesapvalinkite savo nugaros. Ir šiam kartui tiek. Dar kartą kviečiu užsisakyti video kineziterapijos mokymus, kurie taip ir vadinasi nugaros skausmo gydymas. Tokiu būdu ne tik gausite daug naudos, bet ir palaikysite mane šioje veikloje, kad kurčiau dar daugiau ir dar geresnių video. Taigi labai ačiū ir iki kitų video.